Sveiki. Kviečiame žiūrėti Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, ką matysite šį kartą. Gegužės 9-ąją minimos dvi istorinės datos. Raseinių šaltinio pagrindinė mokykla. Viena iš Lietuvos mokymo įstaigų dalyvavusių kūrybinių partnerysčių projekte. Rašytoja ir dailininkė Sigutė Ach aplankė mūsų rajono mažuosius skaitytojus. Ragulos gimnazijos psichologė mokė, kaip psichologiškai pasirengti grėsmėms. Šiandieną keldami trispalves minime Europos dieną. Tačiau antroji data neką mažiau reikšminga, tačiau ji lieka pamiršta. Gegužės 9-ąją Raseinių karių kapinėse visuomet vyksta tylus ir ramus paminėjimas kovos, kurioje grūmėsi mūsų seneliai, o jų gretos vis mažėja. Renkasi, skaičiuojam, ne šimtais dešimtim. Šiais metais, nežinau kiek, nežinau. Už tai, kad nėra tokios nei prievartos niekam, kas nori, tas ateina. Kas jaučia pagarbą tiem žmonėm, kurie sudėjo galvas ir paguldyti čia, kurie jaučia pagarbą tiem Raseinių žmonėm, kurie karo metu kovojo antihitlerinės koalicijos pusėje, kurie žuvo. Iš jų jau liko gyvų, štų 400 daugiau, kurie dalyvavo kare, liko 13 gyvų. Pagarba, kurie jaučia pagarbą visiems tiem milijonam, kurie kovojo, kariavo, žuvo, arba išliko gyvi, liko sulošti, bet dalyvavo tam kare, baisios karas. Aš dabar skaitau memuarus vokiečių, ten maršalų, eilinių, radau, žinokit, ne tik buvo tarybiniam kariam baisu, buvo ir vokiečiam, kentėjo baisiai. Bet žinokit, kas skaitai, kad vokietis rašo, kad antros dienos pabaigoj savo draugui sako, žinai, man nusibodo juos šaudyti, kai buvo siunčiami žmonės be ginkliai prieš kulkosvaizdžius. Tai galima įsivaizduoti, kaip tas, kuris šaudė, ką jautė, ir tas, kuris ėjo, ir tikrai, bet reikėjo eiti. Didžioji dalis Europos mini antrojo pasaulinio karo pabaigą. 1945 metų gegužės 8 dieną nacistinė Vokietija pasirašė besąlyginės kapituliacijos aktą. Prieš 68 metus pavasarį nacistinė Vokietija jau buvo palaužę sąjungininkai. Vokiečiai traukėsi Suomijoje, Čekijoje, Danijoje, galiausiai ir pačioje Vokietijoje. Mūšiai persikėlė į sostinės Berlyno gatves. Adolfas Hitleris balandžio 30 dieną nusižudė ir lyderio netekosi šalis gegužės 8 dieną pasirašė besąlygiškos kapituliacijos aktą. Tiesa, jis įsigaliojo kitą dieną, todėl Rusija, kaip ir kai kurios kitos Europos šalys, pergalės dieną mini gegužės 9-ąją. Nors kai kurie vokiečių daliniai nesutiko kapituliuoti ir priešinosi, bet per artimiausią savaitę buvo palaužti. 21-asis amžius neveltui yra vadinamas streso amžiumi. Kadangi dėl itin spartaus gyvenimo tempo žmonės nebeturi laiko pasirūpinti savimi ir kovoti su užklupusiomis gyvenimo negandomis. Į švietimo centrą praėjusią savaitę atvyko Ariogalos gimnazijoje psichologė dirbanti specialistė, kuri susirinkusiems skaitė paskaitą Psichologinis pasirengimas grėsmėms. Pasak seminaro lektorės, būti stipriam psichologiškai yra be galo svarbu ir tik didelių pastangų ir darbo su savimi dėka tikrai yra įmanoma nepasimesti ir išlikti aiškaus mąstymo ištikus nelaimiai ar kovojant su stresu. Kaip jūs įvardintumėte, kas tai yra grėsmė ir kaip jį pasiruošti? Grėsmė, jeigu taip paprastai pasakius, tai yra įvykis, situacija, kuri kelia žmogui nerimą, įtampą. Grėsmė paprasčiausiai gali būti konfliktai ir grėsmė gali būti žemės drebėjimas, katastrofa kažkokia. Tai vėlgi priklauso nuo kiekvieno žmogaus, kas yra grėsmė. O ruoštis tai yra ilgas darbas. Iš tikrųjų tai ir streso valdymas, ir emocijų valdymas, ir savęs teigiamas vertinimas. Tai, kuo mes mokomės visą gyvenimą. Apie tai šiandien kalbėsiu paskaitoje. Gal galite keletą patarimų? Tiesiog džiaugtis kiekvieną dieną, valdyti savo emocijas, savo mintis, galvoti tik tai teigiamai, kad viskas bus gerai, nes mintis materializuojasi. Ir tai, ką mes galvojam, tai, ką mes mastom, tuo mes ir esam. Tai būtų trumpai.
Lilija, sakykite, valdyti mintis, tai yra, teko yra girdėti, kad yra menas ir tai yra labai sunku. Kaip sugebėti išmokti valdyti tas mintis? Nėra tokio atsakymo konkretaus ir nėra recepto, nes tai priklauso nuo kiekvieno žmogaus. Valdyti tai nebūtinai viską pasakyti tai, ką aš galvoju. Ir ypatingai reikia valdyti piktas mintis, piktas emocijas. Jas išleisti kitais būdais, galbūt boksuoti kriaušę, galbūt bėgioti, kasti griovius, kaip aš sakau. Ir išleisti visą šitą įtampą, visas tas blogas mintis, va tokiu būdu. O ne ant žmogaus, ne santykiuose, ne kažkur tai kažkam tai žalą padaryti. Ar jūs sutinkate su ta nuomonė, kad visgi mūsų visuomenė šiuo metu yra daugiau piktų žmonių su gyvenančiomis su piktomis mintimis? Taip sutinku, kadangi šitas amžius vadinamas streso amžiumi. Ir aš manau, visa tai ir pasireiškia per žmonių nepykantą, pykti, tą tokią netoleranciją. Ir per visus tuos negatyvius dalykus, per agresiją. Tai matosi. Nes tai yra vis dėlto, tai yra sunkus laikmetis, kada labai daug įvairios informacijos ir per internetą, ir per įvairią žiniasklaidą. Ir tiesiog žmonės nesugeba susidoroti su ta informacija. Ir ko gero, ir tai net iššaukia šitą, tokia kyla kaip grėsmė, ir žmogus tiesiog nesugeba su ja susidoroti. Nuo šių metų sausio mėnesio Raseinių šaltinio pagrindinės mokyklos 7 D klasė dalyvavo kūrybinių partnerysčių projekte. Ir štai vakar vyko baigiamoji šios programos šventė. Kūrybinės partnerystės – tai Lietuvos bendrojo ūkdymo mokykloms skirta programa. Jos tikslas – praplėsti ir praturtinti įprastą mokymosi procesą, ugdyti mokinių ir mokytojų kūrybiškumą. Šių tikslų siekiama sukuriant sąlygas mokyklų ir kūrėjų, menininkų, kultūros ir kūrybinio sektoriaus veikėjų bei mokslininkų bendradarbiavimui. Kūrybinių partnerysčių modelis siūlo mokykloms unikalią kūrėjų patirtį, ugdymo atnaujinimo idėjas bei praktinę pagalbą jas įgyvendinant. Padeda keisti mokymasi ir sudaryti sąlygas vaikų kūrybiškumui ugdyti, keisdamas mokymą, metodus, priemonės, organizavimą, aplinką ir mokytojų požiūrį į savo pačių kūrybiškumą bei kūrybiško darbo galimybės. Pirmaisiais kūrybinių partnerysčių programos įgyvendinimo metais buvo atrinktos 43 mokyklos. Antraisiais ir trečiaisiais metais prie projekto pakviesta prisijungti dar 50 naujų mokyklų, tarp kurių ir Raseinių šaltinio pagrindinė mokykla. Šio projekto praktika atvykusi į uždarimo šventę šioje mokykloje sako, jog tokia programa yra puikus būdas pasireikšti kūrybingiems mokiniams, kurie galbūt nedrįsta to parodyti, o kitiems moksleiviams tai yra puikiai proga atrasti savyje kūrybinę gyslelę. Šiandien mes turime baigiamąjį renginį, kaip ir apibendrinimą mūsų pusės metų veiklos projekto buvimo laboratorija. Tokį pavadinimą turi mūsų projektas ir ta buvimo laboratorija tai buvo toks ilgas procesas, kuomet mes su mokiniais po truputėlį mokėmės pažinti vienas kitą, atrasti, išmokti kalbėti, išmokti būti kartu ir džiaugtis tuo, kad būname kartu. Ir tuo pačiu bandėme įdominti, jeigu būtų galima pasakyti tokį žodį, kūrybiškai apipavidalinti jų mokymasi, pamokas ir patį ugdymo procesą, kas ir yra viena iš pagrindinių šio projekto idėjų. Kad kartu su mokiniais mes bandome padaryti mokymasi kitokį, įdomų ir jiem labiau priimtina. Tai integruotos kūrybiškos pamokos įvairios, kaip pavyzdžiui, kai vienu metu mes integruojame rusų kalbą, darbų pamokas ir teatrą. Arba muzika ir geografija ir šalia dar lipdom teatrą. Ir taip bandom suprasti labai įvairius skirtingus dalykus iš skirtingų pusių, ar ne? Tai tokia ta buvo pagrindinė mūsų idėja. Kaip, sakykite, mokiniai įsitraukia šias veiklas kūrybiškas? Man labai džiugu yra dėl to, kaip jie įsitraukia, nes aš manau, kad jie įsitraukia labai aktyviai ir kiekvienas mano atvažiavimas, kiekvienas mūsų pabuvimas buvo labai daug džiaugsmo teikiantis jiem, jie labai laukdavo ir mes kartu kūrėm tą procesą, nes ne aš atvažiavau ir sukūriau, ir ne mokytojai atėjo ir sukūrė, ar ne, bet būdami kartu mes tą procesą kūrėm pagal tai, koks yra jų poreikis, ko jiem norisi, kas jiem yra įdomu, ar ne, ir tai kartu veikdami, būdami mes sukūrėm tą vat, savo buvimo laboratoriją. Tai aš manau, kad mokiniai patys galbūt daugiau galėtų pasakyti, bet lyginant pirmą susitikimą ir šiandien dieną, tai pusės metų veikla rodo tai, kad jiem dabar būti labai smagu kartu. Tai dėl to man.
Sakykite, Eugenija, per tą pusmetį laiko, ar kaip jūs galvojate, ar išiškėjo, ar visgi tie mokiniai yra kūrybiška, ar jiem užtenka vaizduotės galbūt kažką sukurti, sugalvoti? Žinot, mano asmeninė nuomonė, tai kūrybiškas mes esam kiekvienas. Tik mums reikėtų tinkamos terpės, žmonių arba aplinkos, kurioje mes galėtumėm atsiskleisti. Dėl ko mūsų projektas ir vadinasi buvimo laboratorija, tam, kad mes pradžioje turėjom išmokti būti kartu, kad galėtumėm atsiskleisti, kad galėtumėm parodyti, ką mes mokam, kad galėtumėm pasakyti, ką mes mokam ar ne. Ir tam reikia terpės aplinkos, ką aš manau, kad ši klasė šitoj mokykloj tikrai turi. Nes mokytojai yra šilti, geranoriški, jie yra pasiryžę kažkaip kartu atrasti tą džiaugsmą mokymosi. Ir mokiniai dabar jau po pusės metų, man atrodo, labai drąsiai gali vaidinti, jie gali dainuoti, gali daryti pačius keisčiausius dalykus, kas šiandien dar ir vyks mokykloje įvairios iniciatyvos visą dieną. Ar ne, ir vakare mes turėsim galutinį renginį. Tai rodo, kad jie tikrai yra kūrybiški. Tai čia yra nekylantis klausimas, ar ne? Tik klausimas kyla, kiek mes dažnai sukuriam aplinkybės ir terpę žmogui būti kūrybiškam. Vakar Nemakščių ir Raseinių bibliotekų filialuose svečiavosi dailininkė ir pasakų vaikams rašytoja Sigutė Ach. Sigutė Ach piešti miniatūras, atvirukus, iliustracijas vaikų knygoms ir rašyti tekstus pradėjo dar 1995-aisiais. Vėliau su savo draugu Vereckiu įkūrė leidyklą Nieko rimto. Ir į pasaulį išleido daugybę savo pieštų paveikslų reprodukcijų bei įvairių autorių pasakų knygelių, džiuginančių ir vaikų, ir suaugusiųjų širdis. Jos paveikslėlių ir iliustracijų veikėjai linksmi, sparnuoti, gėlėti gyvuliukai, žvėreliai, augalai, besišypsantys angelėliai. Viešnia, kaip pati pasakė, vežiojosi savo kūrybinės dirbtuves po visą Lietuvą. Ir džiugu, jog nepravažiavo ir pro mūsų kraštą. Į viešos bibliotekos konferencijų salę susirinko nemažai vaikučių norinčių iš arčiau susipažinti, pabendrauti ir tuo pačiu kažką sukurti su žymia rašytoja ir dailininke. O kurti visi pabandė sparnuotus angelus, kurie, kaip pati rašytoja teigė, turi būti kiekvieno kišenėje. Iš tiesų, kai kviečiamas dailininkas, tai yra sudėtinga situacija, nes dailininkas nešoka, nedainuoja, o vaikams niekada nepatinka kalbančios galvos ir ilgai pasakot, ką tu ten matai akise ir kaip ten tu pieši, nerodant, tai vaikui yra didžioji nuobodybė ir jau ten trečioji minutė kalbos aš pastebėjau, kad jie gesta, nes nu ką tu gali papasakot apie tai, kaip liejasi spalvos, reikia lieti spalvas, jas matyti ir aš esu sukūrus keletą programų, su kuriomis važinėjau pas vaikus arba kviečiuosi vaikus pas save į Vilnių, į dirbtuvės, į atviras menų valtį. Ir ten tiesiog leidžiu jiems piešti su savo dažais, liesti savo popierių, teptukus, jeigu tai eina kalba apie akvarelių liejimą, arba mes gaminame knygas, siuvame su viršeliais ir priešlapiais ir tyrinėjame iš ko tą knygą padaryti, ar kas tai yra per stebuklas, kodėl metų metais nesikeitė viršelio struktūra, tokiu būdu siekdama ir skaityti, sudominti vaikus vėlgi skaityti. Arba tiesiog pačia knyga kaip objektų, kuri verta ir saugojimo, ir globojimo, tas pats nusibodęs vadovėlis yra irgi labai įdomiai įrištas ir daug žmonių į rankose vartė ir kai ilgai apie tai pasako, įrodydamas, leisdamas prisiliesti, pavartyti gamybai paruoštą knygą, tai vaikai tikrai kitaip pasižiūri tą dalyką ir aš stengiuosi, kad jiems nereiktų sėdėti ir klausyti, nes tai yra blogiausia, kas gali su vaiku atsitikti ir taip daug mokykloj patiria. Ir to momento ir mano dirbtuvėse, kurios su manim važiuoja, arba jau mano tikrose dirbtuvėse, vaikai visą laiką turi ką veikti. Ir šį kartą yra tokia, gal sakyčiau, daugiau humanistinė pamokėlė apie tai, kad mes kiekvienas galime daryti gerą darbą ir kad tam geram darbui nereikia nusiteikti kaip kokiam žygdarbiui, kad geras darbas yra šypsena. Geras darbas yra tiesiog savo geros nuotaikos palaikymas, geros būsenos, kuria po to vėliau gali dalintis. Ir štai šitas mažas sparnuotas žmogeliukas, nors jis mums pirmiausia kelia asociaciją, kad tai yra angelas ir mano užsiėmimas vadinasi angelų sodas, bet sodo mes nesodinam kažkur tai Raseinių centre šiuo atveju, o sodą kiekvienas vaikas pradeda sodinti savyje, prisimena, kad jį turi, kad jisai gali būti sparnuotas.
ir dovanoti tuos sparnus kitam, bet kam, savo draugui, savo šeimos nariui. O kaip tie sparnai dovanojami? Tai nepirkami Maksimoje, o tiesiog pabandai tą būseną, kurią mes įvardinam sparnuotą, perkelti į šitą simbolį. Parašyti ačiū, kaip sakė man, tik ką vat, buvau irgi su vaikais susitikti Raseinių rajone, vaikai sakė, reikia rašyti atsiprašau. Sakau, tikriausiai tuo atveju, jeigu esi ką įskaudinęs, bet atsiprašau, tai labai graži forma pasakyti, atleisk man ir padovanoti tokį padarėlį. Tai aš juos vadinu sparnuočiais, kurie gyvena kišenėse ir jų ten reikia turėti. Netgi galima simboliškai, galima labai mažą sparnuotį atidaryti, o kadangi kartais, kai nori pasakyti kažką labai širdies žodžių trūksta, tai galima iš anksto tos žodžius parašyti ant sparnų. Parašyti, kad nusišypsok, arba tu man patinki, arba aš tau padėsiu, arba aš tavo draugas prisimink čia, aš viską galima tą perkelt ant tų sparnelių ir reikalui esant nešiotis ir net galima teikti visai nepažįstamiems žmonėms. Ir kaip aš sakau, kadangi galima menas neturi ribų, tai galima tokį sparnuoti pakabinti ir ant kokio berželio, tegu greičiau tas pavasaris ateina, bet kadangi jis jau atėjo, tai galima dabar siųsti linkėjimus ir padėkojimus vasaros atostogoms. Nu, maždaug taip stengiuosi pažaisti su vaikais. Iš tiesų, mano tikslas parodyti tą iracionalų dailės pasaulį, kuriame nėra kažkokių taisyklių, kad tik tokie sparnai arba tik tokia forma pasakyti ačiū, o bendrai kogi mes norime, tiek dailininkai, tiek paprasti žmonės. Mes norime būti arti, norime būti išgirsti ir išklausyti. Nes žmogus vienas nebūna, žmogus yra žmogui, o žemė žmonių planeta, kaip sakė Antuanas de Saint-Exupéry. Ir šitas toksai užsiėmimas kaip ir galbūt vėlgi mums vis sunkiau, aš žiūriu vaikai žiūrėdami į ekranus, vis mažiau randa žodžių pasakyti kažką, jie tyli, jie geriau gali rašyti, nu tai vat lai rašo ant šitų ir pradeda vėl tiesti tuos tiltus į draugystę, į buvimą kartu. Kaip truputį gilesnius jausmus, negu tik labas gražiai atrodai ten. Ar kažką, nu nežinau, šitą, matot, kaip forma tai tuščias indas, o ką jį įpilsi, čia yra jau žmogaus turinio klausimas, o tas turinys laikui bėgant gilėja. Mhm. Sakykite, ar domisi vaikučių iš tikrųjų, ar įsitraukite tą kūrybą, kiek jūs sulaukite Vilniuje savo dirbtuvėse vaikučių? Sulaukčiau gal net ir dar daugiau, šiaip tai tikrai esu kviečiama ir galiu pasigirti, kad labai patinka žaisti vaikams šitos vaizduotės žaidimus, bet aš matyčiau tai labai natūralu vaikams, nes vaikas jisai nori būti kartu, nori kažką veikti kartu ir aš dažniausiai savo pamokėlėse jų net nediferencijuoju tik vaikams arba tik suaugusiems. Aš labai kviečiu visą šeimą, jeigu jau yra vaikas, kad su juo ateitų ir suaugę, kurie jį supa. Šiuo atveju bibliotekininkai dirba kartu su vaikais, kad vėliau žaistų. Jie gali nupiešti angeliuką knygai, jau perskaitytai knygai arba kitam, kas skaitys šitą knygą, labai specialioj vietoj įdėti tą angeliuką į knygą. Mano tikslas ta biblioteka šiek tiek irgi vėlgi, kad tas kelias neužėltų žolelė, ar ne, kad biblioteka būtų gyva. O vaikai ateina pas mane ir gausiai ir noriai dalyvauja. Žinoma, truputėlį gaila susiaurėjusių gerokai fondų remiančių tokias moksleivių kelionės, ypač jeigu iš Raseinių į Vilnių. Pas mane į dirbtuvės, žinoma, yra kliūtis atvažiuoti dėl brangios kelionės. Bet aš vis tikiu, kaip mėgstu tikėti gerais dalykais, kad tie fondai vieni užsidaro, kiti atsidaro ir kai labai nori, tai įvyksta viskas. Na ir klausimas pabaigai, ką jums pačiai, kaip menininkai, duoda tokie užsiėmimai su vaikučiais? Aš sunkiai turbūt atsakyčiau šitą klausimą, tai galiu pasakyti, kad jeigu man reiktų ar rinktis piešti, ar rinktis važiuotis pas ką nors ir tą pasaulį rodyti, tai man yra vienodai svarbios vertybės. Kaip kairė ir dešinė ranka, aš turbūt negalėčiau atsisakyti nei paišymo kūrybos savo asmeninės, nei to bendravimo su žmonėmis ir galimybės parodyti, atskleisti kažkokį paprastą tą stebuklą. Ir tai yra kažkoks iš tiesų pašaukimas. Nežinau, kodėl mane vėl ir vėl traukia važiuoti, rodyti, daryti, nors tai yra pakankamai man varginantis dalykas, bet aš kiekvieną kartą grįžus ir vėl planuoju sekančią kelionę.
Žemaičių aikštė tai yra tikrai ne ta vieta, kurioje būriuojasi transporto priemonės. O dar neįprasčiau aikštėje matyti arklius, tempiančius vežimą. Gegužės 40 dienomis Antano Baranausko ir Antano Vienuolio Žukausko memorialinis muziejus bei jos skyrius Arklio muziejus rengia istorinį žygį arklio traukiamų vežimų iš Anykščių į Vainutą. Vakar šis kinkinys atvažiavo ir į mūsų kraštą. Žygis Antano Baranausko keliu pas Žemaičius primins, kad šiemet sukanka 160 metų nuo būsimo poeto ir vyskupo Antano Baranausko kelionės iš Anykščių į pirmąją darbovietę Vainutą. Raseinių muziejininkai pasitikė kolegas iš Anykščių ir jų kinkinį įteikė simbolinės dovanas. Visą laikais, kada iš čia buvo, garsėja duona. Ir ta duona sojarais išminka ranko mamas peržegnoj. Tai mes paprašėm Žemaičio, kad jis jūsų energiją Raseiniškių visų Žemaičių į tą duonas kepalą mes dovanojam jums. Ir ne tik važnyčiotojams. Arklių kinkinys įveikęs nemenka atstumą nuo Anykščių iki Raseinių buvo pagirdytas Žemaičio aikštėje. Žygio Antano Baranausko keliu pas Žemaičius dalyviai naktį praleido su Jainių kaime. Šiandien jų planuose sustojimas prie Viduklės bažnyčios, vėliau Nemakščiuose prie technikos muziejaus. Na, o popietę tęs kelionę Skaudvilės link. Keliaujant pro Raseinius bus prisimenama ne tik toji pirmoji Antano Baranausko kelionė į Žemaitiją, bet ir šiame mieste jo praleisti ko ne vieneri jaunystės metai. Dėkoju už jūsų dėmesį. Nuo rytoj to pačiu metu savaitės įvykių apžvalga informacinėje laidoje Mūsų savaitė.